Dariu, tu gal nustok tuos burgerius kapot, tu tik vien juos ir kilnoji, gal save pradėk prisižiūrėt, pasportuok gal. Nesupratau, tu manai, kad aš tu nepakankamai sportiška? Aš visuosios treniruotės kaip netik padarysiu, man tai treneriai iš vis nieko nereiškia, tu žinai, kad aš 7 metų buvau kultūrista, žinai? Vat davai lažinamės, vat nori, lažinamės iš noro, davai. aš turiu tai parodysiu sporto salėje, kaip reikia sportuoti. Hey Tolstoy. Ką, gal kebabą nori su vištiena? Kaip jautiesi? Jis būtų reikia, jūsų galvoje.